sunkiausios kopos pasaulyje. Ką galvo sunkiausias, privažiuosim sunkiausias. Viskas buvo gerai. Ten turėjom keletą tokių nukritimų, ten užsėdimų, bet be kriminalų. Įkritom į puodą. Numontavom ratus. O ten jau reikalų, ta prasme. O iš puodo yra maža erdvė, kur į visas pusės yra siena. Nu tai kol nenukasėm kopos. Nes negalėjom pakeisti ratų. Kol nenukasėm kopos, nepakeitėm ratų. Ir paskui beveik buvom išvažiavę, bet sunkvežimis padėjo iš tai, truktelį. Tai yra viena istorija. Praradom daug laiko. Antra istorija. Antrojo daly. Negražiai nusileidus ant nosies, nusukom pusašį. Tai pusašį pasėpam po šituo, tai žodžiu, keitė pusašį. Trečioji dalis, dėl kurios mes greičiausiai laiko nepraradom, bet teisėjai sustabdė trasoje, nes kanjone vienam buvo avarija ir buvo užtvertas. Tai prastovėjom kokių, nežinau, gal pusvalandį, gal apie turbūt. Bet tikimės ir žinom, kad iš esmės tas laikas, kurį mes stovėjomės, turės būti išminusuotas iš laiko. Tai dabar jis neišminusuotas, vėliau turės būti išminusuotas. Nu, ketvirtas, tai sugebėjom pasiklysti vienoje vietoje. Ir nusileidom nuo tokio dydžio kokos, kaip nežinau, turbūt kaip televizijos bokštas. O ir pasirodo, kad šiaip tai yra aukšta, jinai tokia nustati. O pasirodo, kad punktas tai ten liko. O tai ten jau darėm ekvilibristiką. Tokią ekvilibristiką darėm, kad nusileidinėjom ratus. O ir klipom. Tai buvo vienas turbūt pavojingiausių dalykų gyvenime mano. Tai va, bet užkopėm, nes kai reikia, tai ką padarysi. Nu ir paskui atvažiavom čia, tai sakau, nu daug praradinėm laiko visur. Ten toksai, prisiminiau tą dainelę tokią, važiuodamas čia pabaigoje. Jeigu įsivestumėt į YouTube'ą, turbūt Šeškauskas, Vanagas ir Išvaiščiau, tai pamatytumėt, ten labai geras sukurtas reikalas yra. Išvaiščiau, aš tave išvaiščiau, ten ką aš vieną avariją buvau padaręs, užrišęs į mazgą Subaru. Tai išvaištam labai daug laiko. Labai gaila. Bet mes nieko nepakeisim, ta prasme, tokia diena buvo. Žiauriai sunkiai. Žiauriai. We were talking about beer, you know. So a good thing is, and this is not non-alcoholic. So make it cold, and it's a good one. Yeah. Thank you so much for all. Pleasure, guys. Yeah. Okay. Thank you. Greičių ruože mes buvome įkritę į tokį suktuką, į puodą, ar kaip jisai vadinasi. Tai iš ten praktiškai patiems nebūtų šansų išsikrapštyti. Tai sunkvežimio vairuotojas, 531 numeris berods. Jie šaunuoliai, mes parodėm trosą, kad yra prikabintas, jie mūsų ištraukė. Tai tokiu atveju pasakyti ačiū yra privaloma. Ir kas gali būti geriau negu nealkoholinis gavalus. Jūs ką tik peržiūrėjote mano video. Jeigu norite sužinoti dar daugiau įvairios Dakaro informacijos ar šiaip visokiausių nuotykių, prenumeruokite štai čia. Ačiū, kad žiūrėjote.